didžiausia turgavietė Lietuvoje - Gariūnai. Pergalę čia švenčia apsukresnis, gabesnis, suktesnis. Hi, I'm Saul Goodman. Did you know that you have rights? The Constitution says you do, and so do I. Šaunuolis, gan greit, per 14 minučių. Čia Sezi, o čia Trending Gang. O šis jaunuolis valdo visai kitokius ginklus. Break dance is always break dance, yo. My music hits me so hard, makes me say, oh my bombastic side eye.